uçuyor galiba. Hadi gidelim. Ya. Ha. Kaç ne hanyar? Hayır bile. Теперь вари кашти, ты сакал параш вару. И сейва тебя не рановари. Be mačetės dar jokio ginklo net. Šabiškė. Kas ten tie pūkti pavyzdžiui kitas? Kas? Tai jis kažkur toli, ne? Nežinau, kur jis ten matė. Vėl kažkur laks, prie manęs. Jo, girdėjau, kaip atėjo, pra mane prabėga ir pastovo nubėjo. Suprantu, čia jis nušovės šitą botą. Oi, žinau. Čia tave taip jisai? Jo. Ну шо? Кончилось. Tas, kur tave šaudė, jį vyjaus, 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 žmogus.
Nu imi tu jį. Ne, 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 ne. Ten dar vienas jį. Bėga. Čia tai buvo. Akivaizdžiai buvo. A, šitas mane nuim. Kur šaudai? Čia buvo tas. Čia dar arčiau kažkur šaudai. Kodėl jis nebėga, kai aš iššau? Tau skaitė. O, ką tu? Čia daug botų buvo, ne? Palmė aš. Dar bėga kalnų. Čia tu kilų turės. Penkis. Blet, jau gaila, kad mane nudėjo. Čia plaivam. Rembo gyvaidinau, blet. Na ja. Aš turėjau biškį. O, blėt. Kurit reikia? Aha. O, krosinis dar nevažiavau. Aš irgi kaip Rambo, blėt. Bet ten dar šovė kažkas į jį. Su vynu. O, girdėjai? Jo. Kur jis dingo, ne? Čia bus?
Nu, blia, taigi buvo. Žingsnis taigi buvo. Palauk, aš tą pralūtinau, ar ne? Блядки. Ты как ноги не мурить? Mano motikas. Labai piestų kelių. O, šovinių tas draugelis turės. Turi. What? Шоу манину. Ту-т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 у
Ну. Опачки, шкур. Песну. Гівас то сходи? Йо. Як не буде таке істе. Go, go. O. Kliakatkis 4 siksus rodo. Что они их сыпли? Це буде лавка, не валяли. Ка? Аж гідне радокас мене компі, ж усі стенки бейки. Благай. Ти сакив себе нолі, ти жімі гірю, ур тіл. Ага. Не ж це кого, це буде лавка? Тво тарпу сустверкив компа, гал. Дякую. Откуда такие вещи? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Це свіжує.
Žiauriai toli, čia nieko nebus. Bėgti aplinkui. Na, na, o mes toliausiai nuo zonos. Pasisekė. Ten čiūj dar pas juos reikia eiti. Žiauru, žiauru, valdėlį. Bandžiau grįžti pas jumis, ne? Mhm. Inmetė mane... ...jumis ir... Blėt, palauk, bičiai, pizda mane pušina. Блядь, да шалма.
Dviesi lygom? Pusit, kad nepusės yra. Ne, nepusės. Kur jis gali būti? Ты курс сделал. Крыса, блядь. Курту. Радингай. Блядь, я отверла лоука зону. Уи-ху!